Sveiki. Kanalas Fishing Style daro antrą laidą linų žvejybos. Jau plūdė užmesta, kaip matot. Užmestas ir feederis. Ir šiandien bus plūdė ir method feederis. Tai žiūrėsim, kuris kurio kips geriau. Ir nežinau, kokio ilgio išeis video, bet planuose yra panakvot. Ir galbūt naktį bus vaizdų, galbūt iš ryto bus vaizdų, žiūrėsim. Dabar vakarinis kibimas. Laukiam vakarinio kibimo. Jau turėjom šiokį tokį prisilietimą prie plūdės, ką tik užmečiau. Ir matysim, kaip kas. Viską matysite, jeigu viskas stengsimės parodyti. Atvažiavau su žmona, pasiėmėm palapinę, gavom jau lietaus. Bet mums nebaisu, vasariškas lietus, aišku, nėra toks oras labai jau, kad čia galėtum degintis, bet svarbiausia, nei per karšta, nei per šalta. Taigi, žiūrim, kas bus. Jaukai, gaudysim lynus, tikslas lynai, tai iš karto vienas pakelis marcipano ir dar kelis turiu likučių mivardį, tai ežeras pilam. Ežeriuką ir turiu dar ananasų stambi frakcija, kad turėtų ką pavalgyti. Įsimetam, na ir kaip lynui neduot marcipano, tai nežinau. Taip, dabar truputį prasuksim, bus daug. O, kvapelis, tai ananasas, marcipanas. Viskas saldus, skanu. O toks žausvas jaukas. Dar jis patamsės, kai sudrėkinsiu. Tai drėkinimo nerodau. Tai va, šį kartą tiek. Pasimatysim mano veiksme toliau. Pirmas šio vakaro laimikis. Šaka. Ajajai. Tai va, užsimečiau be šėrimo. Tik metod feederį, kiek buvo. Kiek dedu į šėryklą, tiek ir to jauko yra. O plūdai nieko nešėriau dar. Tiesa, metod feederį naudoju tą patį jauką, ką susimaišiau. Nenaudoju jokių pelečių, nieko, tiesiog labai paprastai tą patį jauką su marcipanu. Ir dabar ką darysiu, darysiu dabar šėrimą, nes dabar kiek čia laiko praėjo, neturėjau nei kibimo, ten padraskė smulkmė, bet jokio lyno judesio. Tai dabar padarysiu pirmą šėrimą, o rytui dar turbūt prieš mieguoti einant dar kažką tai mėsiu, tai šersiu kukurūzų, kukurūzai ir dar prigrėbiau žirnelių, nežinau, duos kažką savo, neduos, bet ai, užkliuvo akis, sakau, prigrėbsiu, mėsiu. Tai dabar atsipilu, kiek dabar maždaug sumėsiu, kad netiršti pagrindinio jauko, nes metodui nenoriu čia priedu. Tai dabar susipilsim. Užmesti akę nekimba.
kablą dar vieną turiu. Tai, nežinau, bet truputį pasilieku ant kablio, pamėginsim dar. Dabar turiu naktinį slieką uždėjęs ant kablio. Ant plūdės ir... netu žirnelius paėmiau. Ten valgymai buvo pasiėmęs. Tai. Dabar čia pigesnius turiu paėmęs šėrimai. Irgi pusę įvarau. Toliau dziku. Kokia sauja. Jau dvi. Raudonų dar. Kokia sauja. Na ir dabar išsimaišysiu. Ir sušersiu. Vieną tašką. Rugpjūčio mėnesį Plungėje vyks linų gaudymo varžybos. Per naktį. Ir aš noriu ten dalyvauti. Esmė tokia, kad noriu dalyvauti kartu su žmona. Žmona nėra tokia labai, kaip sakant, mėgėja ant tų žvejybų. Bet va, su manim važiuoja. Ir man padeda kurti laidas, filmuoja. Bet šį kartą aš noriu, kad jinai važiuotų su manim pažvejoti. Aišku, ir tai nufilmuosime visą tai, bet jinai kol kas dar nepasirašo. Ir esu be partnerio. Taigi jinai pasakė taip, metė man iššūkį, sako, jeigu šitas video surinks 500 laikų, jinai su manim važiuos. Nes jinai netiki, kad mes šitas video gali tik surinkti. Taigi, draugai, ar padėsite man ir padarysite taip, kad turėčiau partnerę važiuojant į linų varžybas. Taigi, spauskite patinka ir davai surenkam tuos 500 laikų ir susitiksim su žmona tada, kaip sakant, varžybose. Taigi, laikas 500. Ir bus video iš linų varžybų su žmona. Jinai tai pasakė. Pažiūrėsim. Nu, apie plūdinę vakarėjau, sunkiai bei matau, tai nusipirkau plūdę šviečiančią. Štai tokios baterijos dedasi.
ir tuoj atsisuksim, įsidėsim ir galūnė lanksti, kas va gerai, gali nenulaužti, jeigu ir užlipsi. Tai dabar kaip suprantu, turbūt šit čia, o kaip šviečia. Na ir užsisuka, čia yra gumikės, kad neįbėgtų prie baterijos. O kur įsigijau aš jas, tai paliksiu aprašymę nuorodą. Galėsit, kas norėsit užsisakyti. Čia nėra tos, kur kai nirksi šviečia, jos ištisai šviečia, bet realiai nu, tas nirksėjimas, tai man šiaip, pavyzdžiui, patinka, kad aš ištisai matau tą plūdę šviečiančią, kad ištisai vat, matosi. Ne? Man tas yra didelis pliusas. Tai, ką bandome užsimesti. Dar kol kas žuvies nėra, bet... Tai va, išsikepim dešrelių, pradėjom valgyti. Ir kaip visada, kebims tada, kai pilna burna dešrelių ir agurkų. Taip, buvo plūdė taip niurkti. Pripuoliau vos nevirsdam. Labas rytas, žiūrovai, dar visas užtinės. Žodžiu, neatsikėliau šeštą, atsikėlėm biškį vėliau. Tai užsimečiau dabar plūdinę
Nežinau, metodas visiškai vakar nieko neveikia. Nežinau, ar mesio šiandien. Tai va, dabar amplūdės uždėjau naktinės lieko. Ir kažkokie pirmi prisilietimai yra. Geras yra. Jis nori žodą. Nu dabar lynas bus. Gal mes suvalkėme lyną? Jis tu saugiai, ten į tas žolės. O koks didelis lynas. Tu saugiai. Įsitikim tą saulį nematau. Jis yra. Pagaliau sugavom taip, ko čia atvažiavom. Koks rubuilis. Eik tu savo. Kui didumo. O čia tai jo, ko. Nu čia jau mano tikrai rekordas. Bet tai jėgos, kai turi eiti savo. Kas čia savo? Nu ką, pagaliau turiu lyną, tiek išlaukiau, vakar kibo vien karšiai, nežinau kur tas lynas buvo, nu čia grojo truputį muzikos kaimynai garsios, galbūt ir baidėsi to garso, tai va, bet vis tiek nu smagiai, tų karšių pagaudžiau, 4 ir dar keli nepakirsti. Ką, paskui išsišėriau, nuėjau miegoti ir va ryte. Karšis ant slieko naktinio. Ir pagrindinis masalas, ant ko vakar visi karšiai sukibo ir šiandien lynas. Tai užmaunu vieną kukurūzą. Ir
daug dzikų primaunu. Nežinau, kokį 10 dzikų primaunu. Ir šį kartą šitas masalas varė iš proto ir karšius, ir valyną susigundė. O ant naktinio slieko taip. Vakar iš vis ne vieno žuvies, o šiandien tik vienas karšis, tai galvoju, kam čia. Kam čia bežaisti ir tiesiog ant kokimba tą ir dedu. Kiek gražuoliai kimba, kabliukai puikiai laiko. Tuoj apie kabliukus dar pašnekėsiu, kokius naudoju. Tai va. Na va, įsitraukim dar vieną karšį. Taip, kabliukai naudoju. Visą žvejybą dabar naudoju Kaizu feederį. Toks įdomus lenktas, tai dabar jį labai stipriai testuoju įvairiom žuvėm, tai išbandžiau karšį ir tą lyną, tai be jokių problemų. Tai čia vienas, kaip sakant, aš jį pasiėmiau šiemet pirmą kartą ir kol kas šiemet jisai, kiek turėjau žvejybų, manęs nenuvylė. Toliau vienas iš mano mėgstamų iš popernai banau sodę. Tai realiai šiemet ištraukiau su juo 10 dydžio, bet jie mažiukai. Ir su šituo ištraukiau, šur beveik 2 kilų karšį ištraukiau. Be jokių problemų. Kiti sako, bliavo, kaip su tokiu kabliuku gali tokią didelę žuvį ištraukti. Be jokių problemų. Burbuliuoja mano vietoj, lynas atėjęs. O kiek burbulų iškilo. Nu gal dar vienas bus, o kai neduoda po dugną. Va. Taip va, šitie irgi man labai pasiteisinę banau sodą. Toliau ką naudoju, Adžidauski. Adžidauski turi paplokštintą vien perlinkimą, taip suspaustą. Tai padaro kabliuką tvirtesniu ir jį sunkiau atlenkti. Tai irgi galima stambias žuvis gaudyti. Ir pernai aš jį naudojau irgi. Tarkim, jeigu ant banau sodė sunkiai, tai Adžidauski, pakeitalioju šitos kabliukus. Toliau, ką čia dar? Adži. Adži labai panašus į Adžidauski. Tik tais neturi, jo neturi jisai paspausto, kaip sakiau, to tvirtinimo paspausto. Na, jie panašus linkimai, bet Adži neturi tvirtinti va tokio. Tai čia įvairiom žuvėm jisai tinka, irgi pernai naudojau. Toliau, ką mes čia dar turim. Extreme Feeder.
tai dideli kabliai. Irgi šiemet gaudžiau lyną, atrodo, ištraukiau. Tačiau rimtai žuviai, jau šapalą gaudytų. Rimti kabliukai, stori jau dideliai žuviai. Sodelaitas. Tai toks sportinis kabliukas ir šiaip klasika, čia yra sode kabliukai. Tik čia pa šitą gamintoje sodelaitas, tipo jie išlengvinti, lengvesni, nežinau. Tai plona viela, tai labai idealiai matylių mauti. Aišku, matylių galima ir ant tų banal sode labai irgi, ant mažesnio kabliuko. Bet šitas pats lenkimas klasikinis, jisai visur dirba su įvairia žuvim. Tai jeigu ten pernai varžybose labai pasiteisino man. Tai va, yra tokių mažiukai, tai iš viso matiliukų porą užmaunę. Ir tas lenkimas toks paprastas ir žuvis greitai praryja. Ir dar šiemet pasiėmiau pernai, ko nebandžiau, tai kristalą. Lenkimas panašus į į sodę, bet toks jis viela užstorinta tokia. O čia irgi tokie didesniai žuviai, toks storesnis kabliukas. Tai šiemet dar jo nebandžiau, tai dar bus proga pabandyti, pažiūrėsim, kaip jis kaip kerta žuvį ir laikyti, manau, tikrai laikys čia viela stora. Turim dar vieną lyną. Kai eina į žuolį. Prašau, žolėsiu. Eim kur nors, žodžiu. Magumėlis. Eina savo, kai gerumą. Oi, savo. Ei, savo. Kiek aš su juo čia pravardu. Kai ranką pakirta. Yes.
Jo, koks gražuolis. Antrą išlaukiau. 5-3 cm. Nu ką, žvejyba baigta. Esu žiauriai patenkintas rezultatu, kadangi pats pagavau savo rekordą. 5-3 cm lynas, kitas 5 cm buvo. Tai va, mano didžiausi lynai. Ir daug karšių. Faina, faina žvejyba, žiauriai iš tikrųjų suveikia puikiai. Dar kartą noriu padėkoti šitiem jaukam, tai super, bandykit, kas dar nebandėt. Tikrai, nežinau, man pasiteisino, vat, maišku maišiau truputį marcipano, bet ten jis paskendo tarp šito ir ten 2 kg dar, kažkur apie 4 kg sumaišiau jauko, tai, nežinau, fantastik. Ir šitie jaukai padovanojo man rekordą. Tai va, ką dar norėčiau pasakyti. Nepamirškit, 500 laikų šitas video turi surengti. Nes kitaip aš važiuosiu vienas į varžybas. O vienas tikrai nenoriu, man reikia pagalbininko. Taigi spauskit laiką. Kas kyla klausimų, klauskit. Ką čia dar, nežinau, būtinai paprenumeruokit kanalą. Kas dar neprenumeruojat, tikrai, nu, nesunku paspausti, jums tai nieko nekainuoja. O mums tai, kaip sakant, ženklas, kad jums patinka ir kad norit, kad mes testumėm ir darytumėm filmus. Ir aišku, galit pakomentuoti, kaip ši žuklė jum, koks jūsų rekordas lyno, parašykit. O, taigi, tiek, turbūt video patiks. Ir iki kitų kartų trofėjinių 500 laikų. Yeah! Tas ten ant kupros susitaisė.